Slovėnijoje sulaikytas Arvi įmonių grupės įkūrėjas Vidmantas Kučinskas. Lietuvos verslininkas kaltinamas sukčiavimu Rusijoje. Kučinskas yra šios šalies garbės konsulas Lietuvoje. Anksčiau skelbta, kad iš Kučinsko Rusijos bankas Alfa Bank per teismus bando atgauti maždaug 20 milijonų eurų skolą. Banko advokatas yra sakęs, kad verslininkas kaltinamas sąmoningai pateikęs bankui klaidinančią informaciją apie Karaliaučiuje veikusios jo valdomos trąšų gamybos įmonės finansinę situaciją.